vakarą visiems prisijungusiems prie šios tiesioginės transliacijos iš Uostamiesčio Švyturio arenos. Šį aksominį žvarboką vakarą sveikiname su jumis iš Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro krepšinį vis dar įspūdžiai, kaip buvo smagu save pamatyti ekrane. Kolinso dar vienas metimas ir Džonsi Kolinsas. Mažeikių komanda gauna dar vieną antrąjį šansą. Tiksliau, ne dar vieną, o pirmąjį antrąjį šansą šiandien. Jonkus perima kamuolį, Džeilonas Skotas. Jis sugrūda iš viršaus grebins. Iš šio rakurso to padaryti neįmanoma, o čia viskas yra įmanoma Nikolui. Žaidėjas pernai kartu su Danieliu Dolencu, kitų mažeikių komandų suomio. Žaidęs Andris Misters. Dar pora perdaimų, Dolencas iš toli. Geru taiklumu pasijonkus metas į priekį. Larsonas gražiai suranda laisvą Justą Furmanavičių. Ir Justas jūs klaidos. M-basket telamau žaidime. Ir vėl dvigubinama gynyba prieš Wardą, tai atlaisvina kelius Rainui Larsonui. Jo sumestas 31 taškas. Pirmose rungtynėse. Džonsi Kolinsas. Jo perdavimas Poliukėnui. Poliukėnas iš toli. 3 Martyno Poliukėno taškai mažina. Praleisdami 107. Skotas į kraštą. Leščiauskas. Iš toli. Gediminas Leščiauskas. Abibaudas. Sumeta Larsonas. Brinkė gražina kamuolį į žaidimą. Gražiai Staniulis suranda Kantoneną. Kokie mažeikių M-basket delamauda taka antrojo. Kolinsas išsiveda Urimą Majauską pašokti ir išprovokuoja jo pražangą bei pelno 2 taškus su ja. Atsiprašo komandos draugų, tačiau Gargždų puolimas kol kas pasižymėjo 3 klaidomis. Po ilgo veiksmais puolime, kiekvienoje atakoje jis yra atakuojamas. Ir čia kaip gražiai, Džonsi Kolinsas suranda Denlį. Čia gražiai Majauskas suranda Rainą Larsoną. Juoda auksas, skanduoja Gargždų komandos sirgaliai ir tų skanduočių fone. O vėliau dar ir techninė pražanga. Bet ši techninė pražanga užbaigė Latvijos pasirodymą Švyturio arenoje šį vakarą. Kolinsas gauna bloką nuo Niko Wardo. Trukėlė nedavė norimo rezultato Mažeikių ekipai. Dar viena klaida. Furmanavičius! Justas Furmanavičius! Šį kartą Larsonas kamuolio neperima. Poliukėnas atakuoja Skotą. Atmestas kamuolys Kolinsui. Kolinsas pražanga prieš jį ir 2 taškai yra įskaityti. Situacijos susikurti Mažeikių krepšininkai. Čia kamuolį išsaugo aikštėje Dolencas, bet geriau jau to jis nebūtų daręs, kadangi Gargždai. Labai netaiklus jo metimas. Gecevičius atkovojęs kamuolį, suranda Martyną Poliukėną. Poliukėnas Kolinsui lygina rezultatą. Džonsi Kolinsas likus mažiau negu 20. Skotas kyla kiek aukščiau. Larsonas ilgai nesiskiria su kamuoliu. 2-2. Įmestas perdavimas Wardui ir Nikas Wardas iš pokrepšio pelno taškus. Kantonenas per visą aikštę meta netaikliai ir Gargždai sveikina savo gelbėtoją, savo sezono išganytoją. Nikas Wardas 31 taškas.